Neringai Venskienei užkirstas kelias į Seimą. Vyriausioji rinkimų komisija nutarė neregistruoti jos kandidates spalį vyksančiuose Seimo rinkimuose. 2014 metais Venskienei buvo surengta apkalta. Konstitucinis teismas konstatavo, kad ji sulaužė priesaiką ir šiurkščiai pažeidė konstituciją. Kandidatuoti per apkaltą pašalintiems asmenims Lietuvoje draudžiama. Tačiau Venskienė teigia, kad jos atveju turėtų galioti nušalintojo prezidento Rolando Pakso byloje pateiktas Europos žmogaus teisų teismo išaiškinimas, kad draudimas dalyvauti rinkimuose iki gyvos galvos yra neproporcingas. Seimo nariai dėl to ginčijasi jau kone dešimtmetį, bet įstatymas iki šiol nepakeistas. Todėl komisija neleido Venskienei dalyvauti Seimo rinkimuose.